Šitie mokymai tai buvo man atradimas. Atradimas pažinimas savęs. Tai man kelionė į save. Pažinti save iš vidaus, ko aš noriu gyvenime. Tai pati mano geriausia investicija. Mes turėjome vyriausių praktikų, kurios tiesiog moteriškumo praktikos, kurios, manau, aš galėsiu įgyvendinti, ta prasme, naudoti savo gyvenimą kasdienybei, kurios tiesiog, manau, padės kasdieną būti labiau sąmoningesniai meditacijos. Tiesiog ėjimas į save.